Tai va, koks tavo vardas? Tadas. Tadas. Sveikas. Malonu. Malonu. Tai ta auka, kad... O, dėkui, dėkui. Dėkui. Tai va tik, puškavau ir žiūriu, kad prilėtina. Jau supratau, kad lietuvis, nes nu niekas dar nebuvo varinė jungęs per visą kelionę. Na. Dabar žinai, jau sujungė varinį, jau supratau, lietuvis. Nebus Norvegas, kad sustos pagelbėti. Tai? Jo. Keista, jie labiau pagelbėjo, aš nežinau, bent jau aš gal tokių žmonės sutikės. Nu, žinai, gal dviratis būtų pakrumy, kur nors kažką krapštyčiausi, gal sustotų, bet šiaip tai, ne, niekad. Praktiškai, biškį kitokie žmonės, žinai. Tai, nu, niekas, svarbiausia, kad numintum. Nu, tai ką, dabar čia nais Norvegija, aš manau, dvi savaitės ir viskas, ir tada Švedija. Dvi savaitės, tai tu iki, dvi savaitės iki Oslo numinsi? Manau. Rimtai? Tai dabar į trolių liežuvį porą dienų, tada Bergenas porą dienų, tada link Kristiansando. Nu, nežinau, biškai optimistiškai skamba. Ja? Nu, bliam, aš per... Nebent tu susiplanavęs, matai, jeigu tu žinai... Aš per dvi savaitės, nu, galiu vis tiek nuvažiuoti, kiek čia, 1000 kilų. 1000 kilų. Nu, aišku, dar kaip sąlygų, žinai, tau ir lietus tikriausiai maišo tavo, ne? Ne. Nėra lietesnis. Mal maišo, o, sukilimai. Šitas toks neblogas kalniukas. Jis ilgai tęsis, aš tai nežinau, vietų čia visai. Dar biškai tęsis, o po to nusileidimas. Sakė, gražu ant šitą kalną. Jo, tik gal aš ir dėl to ir važiuoju per ne tuo E39, per Vosą čia aplinkui. Aš pats nelabai čia tu žinau vietą. Čia tu, man atrodo, geriau žinai viską. Tai žinok, aš irgi, nu man vis, ta prasme, visos vietovės naujos, tai žinai. Pamatai slėnį, matai, kad toks pat koks ir prieš savaitę buvo kitoj vietoj. Aš buvau, beje, vakar palauk, prieš miegą ir užvakar įsijungiau to, kai tu dviratį susirinkinėjai ir žiūrėjau, žinai, aš, nu, apie suvirnimas turbūt nusimanau ir aliuminį, kaip to tą virną, žinai. Ai, nu, tai čia pati pradžia buvo, jo, prieš kelionę. Nes aš ten, žinai, pasižiūrėjau, o, reikia važinė, tam, žinai, pasižiūrėjau, kiek tu ten kilometrų suvažinėjai. Tai jo, jo, jo. Ir pasižiūriu, ten apie techniką, kaip tu, nu, kokią palapinę tam taip toliau. Jo, jo. Tai žiūriu, o, virina, galvoju, nu, pats virins ar ne? Ne, aš šiaip norėčiau išmokti virinti, nes įdomu, žinai, ir daug ką gali prichimičinti tada, bet nei įrangos turiu, nei dar žinių. Aš matai kursus tokius vietų Norvegams. Ai, suvirinimo, ne? Tokie praktiniai, teoriniai, žinai, mokymai, žinai, mašinai pastaisyti. Jo, jo. Tai mes turim garažą savo, žinai, įmoniai, tai va tokius va visokius darom dalykus. Nu. Čia tau, kad, nu... Jo, kad šitas, jo, nes būtų nulūžęs. Labai daug visko susidėjęs. Jo, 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 jo. O daugiau nieko, žinai, aš tam dviratį neturbinau. Va tik vėl šito buvo toksai dilema man. Šaunuolis. Tai visi pagirimai čia. Tai. Nu va, pradėjai vakar sekti ir šiandien sutikai, ja, kai laki. Tai drema, čia tikrai kosmosas. Žiūri ir važiuoja su vėliavėliu, akurat. Vieni atkreipia dėmesį į striukę, kiti į vėliavėlę. Nu taip, labai dabar matai ne sezonas minimo, vis tiek jau ruduo. Nu jo, jau į pabaigą, Aš iki jau ret, neatsimu, kada sutikau kitą dviratininką. Nes šiaip tai būdo. Ypač, žinai, visi varo link Nordkapo. Nordkapo, nu, ten galėtų. Į šiauriausią tašką jo, o nuo to tai būna arba su dviračiu grįžta, arba su autobusu grįžta, kaip kas. O čia jau pietuose kažkaip nesutinku nieko. Aišku, gerai, netrukdysiu aš tau, labai malonu. Aš irgi netrukdau, minu, man dar liko. Gau gaila, kad ilgai, nu, greitai temsta, 9 visiškai tamsta, tai iki pusė 9 stengiuosi stoti. Jo. Pats jo, Lietuvoje dabar anksčiau. Jo, Lietuvoje. Nu, tai tu jau greitai netruks iki gruodžio pirmos. Tai iki gruodžio pirmos. Nu. Gerai, iki. Tai va, tai va ir keliaujam. Nu ir dienelė, purškė lietus. Rankos nušalo, nors ir su pliušnėm. Greičiau nusileišiu nuo kalno. Ir tada jau patiesu masilėniu. Ne, nesau.
Bet ir to atrodo rodo saulė, tai gal sušilsiu. Ne kažką orelis. Aš suprantu norvegus, kad jiems žiemą depresuho, nes nu čia ne oras. Grini troliai tie norvegai. Na, bet kai ir žiūri pačią gamtą, nenuostabu, kad visi misniai ten tie filmai, fantastiniai, žiedų valdovai, Harry Potteriai, būtent tokiose vietose filmuojami. Kartais ir jautiesi, kad vos ne kaip filme esi. Jau link 9, tai kaip ir temsta, iešau kur pernakvoti. Privažiavau kažkokį fancy kvartalėlį. Dar statybos šiežiai čia vyksta, nesustoja. Mašina suka vieną po kitos. O aš nelabai kur randu čia pernakvoti, reikia kokio lygesnio laukelio. Dar biškį pavažiuosiu. Ranko šalą. Nu ir galiausiai radau kempingėlį. Atsivažiavau su dviratuku čia nais. Tai manau prieš to namuką ir pasistatysiu. Ten nenoriu užimti zonos. O čia gal nieks neprikips. Nes, kaip suprantu, šitas kempingas tik tais... galima įsinuoti visą namuką su karavanu. Ir visi čionais taip, karavanas, namukas. Ir tik tais automobiliai. Kaip suprantu, palapinį čia nelabai priemu. Ir jau po 9 truputis, o šitas namukas tušės. Tai čia mes palapinę, man jau dzin. Pabandys paieškoti dušo, tai gal rasiu. Turėtų būti dušai. Būtų fainai nusimaudyti. Jo, tai kaip ir sakiau, radau dušus. Tik šį kartą čia nais vienas dušas yra mandresnis. Priema daugiau kronų. Tai visi patogumai, rinkis kurį tik nori. Tai manau, dabar varau greitai iki palapinės, pasiemu rankšluostį, pasiemu muiliuką ir šauju dušą. Ir čia nais varašo 20 kronų, 12 minučių, nais. Tai jį ir mesiu dvacokėlį, galėsiu savo ramiai nusipliškenti. Bus žymiai geresnis miegas. Gerai, einam pasižiūrėt, kas dar čia yra. Taip, čia tipo yra virtuvė. Kavos yra, arbatėlės, šakutė, mikrobanginė. If you empty it, fill it. If you dry it, clean it. If you open it, close it. If you split it, wipe it. If you cook it, share it. Čia tokie žodžiai yra parašyti. Dėja, aš kažkaip nieko neturiu keptis. Mėsos konservo neturiu, turiu tuno ir turiu varškės su uogiene. Taip kad, aš čia nais nebent ką galiu, tai gal pasiskolinti kokią vieną arbatėlę ir pasidaryti arbatos su. Tai gal čia atsinešiu pavakarieniauti? Oligarchiškai. Nice. Taip ir pabandysiu padaryti. Gerai, einu į palapinę ir nusimaudyti.
kas tas švarus, nusiskutau pažastis, nes 20 kronų 12 minučių, tai tikrai užteko pilnai laiko viskam, pilnai higienai. Ir čia atėjau virtuvė, pradėjau puistis prie savo maisto ir pasidariau arbatos ir po to radau čianais buljoną. Radau buljono ir radau makaronų. Na, sorry, šaika, nepykit, bet pagalvojau, nu karštas maistas, come on. Tai žinau, kad ne mano tie makaronai dabar verda, bet vakar pasiekiau 6000 subscriberių YouTube'į, galvojau, reikia atšvesti ir pasidaryti šventinę vakarienę, visgi penktadienis. Gal labai nesupyks norvegai, nes manau, čia nais kempingo nuosavybė tas maistas, nes žmonių, nes kempingas praktiškai tušęs. Tai pasidariau arbatos, pasidariau buljono ir dabar verduosi makaronus. Tai manau, varškę palieku pusryčiams, nes taip pamačiau makaronus, eina savo, galvoju, come on. Ta prasme, būčiau žinojęs, kad turėsiu virtuvę, tikrai būčiau nusipirkęs kažką pasikept, dar kažką išsivirt, bet net nemaniau, kad čia tokio tas kaimelis, miestelis visiškas skylė ir kempingą tokį turi. Tai, nu, nieko, galima juk. Numyniau dabar jau 6000, beveik 700, jo. Tai dar 3-4 dienos ir 7000. O aš einu tvarkyti makaronų. Gerai. Na, štai pasidovanojau savo vakarienę. Karšti makaronai, vandenį truputį bėriau druskos, kas man nėra aktualu, nes visą laiką be druskos verdu, bet šį kartą kažkaip nežinau, kovau, pabandysiu. Ir buljonas. Gaila, neturiu kokių, nu aišku, šiaip iš dalies galėčiau tuną dėti, bet aš jau tuną tiek atsivalgęs, kad man tikrai lys ir tie karšti vieni makaronai. Ir dar su buljonu, žuvies buljonu, žuvienės. Taip, kad ragaujam. Ei, savo. Penkių žodžiučių restoranas. Tai su to geru skoniu ir gera gaida užbaigiu vakarą su jumis. Aš dar čia pasėdėsiu. Dar 11, tai dar valandėlį tikrai pasėdėsiu ir palsėsiu. Taip kad ačiū, kad prenumeruojat. Jūsų jau yra virš 6000 subscriberių. Wow. Wow. Tai prasme, aš kelionę pradėjau su įneklystu 1200. Tai skaičiai kyla. Ačiū, kad esat, kad sekat, kad komentuojat, taip pat atsiranda ir heiterių, bet, nu, ką darysi, su didesnė auditorija vis atsiranda daugiau to negatyvo. Tai bet kokiu atveju negatyvas manęs neveikia, aš visus užmušu ir geromis vakaro.